Galima perskaityti labai daug knygų, žiūrėti įvairius video apie tai, kaip įkurti savo uogų ūkį, jį prižiūrėti. Bet pats geriausias, kur jūs ir kviečiu, tai yra Lietuvos uogų augintojų asociacijos rengiami kursai, seminarai nuotoliniu būdu. Visą vasarį, kovą, balandį, netgi gegužę kviečiame jus prisijungti prie kurso, kur išmoksime, kaip įkurti ūkį, kaip jį tobulinti, kaip jį plėsti, kaip skinti produkciją, kaip ją supakuoti, kaip parduoti ir netgi kaip vesti ūkio buhalteriją. Prisijunkite į mūsų seminarus.